Sveiki visi prisijungę prie Arsenal Lietuvos fanų bendruomenės pirmosios live transliacijos. Iš karto sakom, nepykite, jeigu pinsis mums liežuvis, jeigu leptelsim kokias nors nesąmonės. Tai yra mūsų pirmasis blynas, mūsų pirmasis bandymas, pirmoji mūsų transliacija. The show today from Arsenal Lithuania. Thomas, get in. Come on, Thomas. Come on. Yeah, good to see good you. Good to see you. Let's do a fist bump because I've got no hands. So Arsenal Lithuania, tell us about it. How long have you guys been operating for? So we were established 2021, quite a young club, trying to pull us all together in Lithuania. Sveiki visi, atvykę į Arsenal fanų barą. Ir čia bus geriausia mūsų naktis. Gerasis mūsų vakaras, nes mes mylim Arsenalą. Labas vakaras, ponios ir ponai. Run through